Vaidas Saldžiūnas yra klasėje saldžių. O, eta ja. Vaidas Saldžiūnas pliusas. Algis Ramanauskas, koks bajeriukas geras. Sveiki, ačiū Jums už žiūrėjimą. Ačiū, kad prenumeruojat, kaip sakė vienas komentatorius. Neremiat, o prenumeruojat, kad vis dėlto galite turinį už tai, kad prenumeruojat. Visiškai teisingai. Teisingai. Sakyčiau. Bet formaliai man tai yra remimas, jeigu, pavyzdžiui, VMI mane prispaus. Ne, jie remia, čia nėra prenumeruojat. Gerai, klausomi dėmiai, Vaidai, aš truputį užbėgsiu už akių, prieš mums pradėdami mes jau tą palėtam temą. Kažkas optimistiškesnio parėjo iš Kuperio. Aš gaunu jo naują laiškį iš jo substako ir ten kažkas tokio kalbama apie tai, ko dar nėra buvę. Labai didelis ukrainiečių ugnies valas. Arčeriai paminėti, pirmą kartą mačiau. Ir kad rusų išdaužyti jų artileriją. Kažkas ten tokio, ko dar nėra buvę. Turint omeny, kad jis gana pesimistiškas kaip ir tu. Sveikai pesimistiškas, ten jau buvo optimizmo. Aš, kadangi žiniasklaidoje ne vienerius metus dirbu, tai ta to dar nėra buvę antraštė arba frazė. Na, jinai kartais naudojama tiesiog siekiant dramatinio efekto, kai nebėra kažką tai reportinti ir turi vis tiek reportinti, turi traukti iš skrybelės triušius, tai tu ištrauki triušį labiau tikėdamasis, vildamasis, kad tai yra triušis, o ne triušio iškamša. Mhm. Ir aš irgi labai norėčiau tikėtis, kad tenais jau tie proveržiai yra, bet kiek mes jau laidų kalbame apie tai, kad jau griūna frontas, jau ir rusų ir desantininkai vos atsilaiko su rotacija problemos, su apskritai rezervais problemos ir kad ukrainiečiai pralaužia linijas, išeina į užnugarį, jau tuoj prasiverš ir jo verbovę užims. Bet tai verbovę reikia nepamiršti, kaip ir kiti užimti kaimai, tai yra tik tai kaimai, tai savaime nieko nereiškia, reiškia tik tai, tik tai tada nauda kažkokia tų užimimas kaimų, kai yra išėjimas į užnugarį, išėjimas į kažkas logistinės jau linijas, kai rusus užnugarė daužo ne artileriją, bet jau ten prasiveržia pėstininkai ir tankai. Va čia tada yra galima kalbėti iš tikrųjų, kad čia yra tas proveržis. Kol kas to, nu vis tiek, nu, iš tų oficialių atvirų šaltinių nu, nesimato niekaip, nie per kur. Labai gerai, jeigu tai yra tiesa visi šitie optimistiniai pareiškimai, labai gerai, jeigu pagautas tas momentumas, ne tik tai iniciatyva, ką ukrainiečiai turi, visą vasarą realiai ir šitą rudens pirmą mėnesį. Bet jeigu vat, galiausiai tos svarstyklės pakrypsta jų pusę realiai fronte. Tai, nu, labai tikiuosi, kad mes tai pamatysim. Bet dėl to optimizmo, tai, nu, apskritai šitame kare man jo teko matyti daug ir jo, nu, pat pradžio buvo per daug. Aš suprantu norą, kodėl tas optimizmas yra, suprantu, kam to reikia. Mhm. Ir suprantu, kad pesimistiniam nuotukom užsikrėsti yra nesveika, negerai, nes, nu, tai kenkia visiems mums ir bet kuriuo atveju reikia išlaikyti tą sveiką sveika pesimizmą, realizmą dėl to, kad kartais mes pagauname save Ukrainos, dar kartą tik kartoju ir kartosiu, nes tai yra Ukrainos informacinis karas, jie jį kariauja, natūralu, jiems reikia tai kariauti ir jie kartais tame informacinėme kare naudoja taisyklės arba triukus, kurie ne visuomet yra sąžiningi, tai elementariai galime pavadinti melu arba iškreipimais dezinformacija, kaip tik tai nori, propaganda. Bet kuriuo atveju jie yra teisingoje pusėje, mes juos remiam, bet nu, jie tai naudoja. Ir tas pavyzdys, vienas iš paskutinių, yra Rusijos juodosios jūros laivyno štabo sunaikinimas, kas yra faktas, mes visi matėme prieš ekranus, kaip gražiai sminga arba Storm Shadow arba Skalpai. Mažiausiai du, tikėtina, kad trys, apie tai vat, išsiplėsiu apie tikrąją reikšmę viso šito, bet dabar pasiūrė metu labai daug kas kalba tik tai apie tai, ar sunaikino jie juodosios jūros laivyno vadą, ar ne, ar jisai žuvo, ar nežuvo. Mhm. Nu, tada, aišku, pati žinutė buvo iš ukrainiečių, iš pradžių neoficialių šaltinių, tada ukrainiečių berods ar žvalgyba, ar specialių operacijų pajėgos prašė, kad žuvo, ir ten dešimtis karininkų, pats vadas žuvo, dar apie 100 sužeista, nu iš kur tokius skaičius traukia, niekas to negali patikrinti, aišku, bet daugelis tai pasigauna kaip faktą, visi trimituoja fanfaromis ir ploja katučių, viskas puiku, nuostabu.
Tada pasirodo keli vaizdo įrašai ir vėl tada yra, aišku, sąmokslo teorijos, aha, pažiūrėkime tenai vaizdo įrašai, jisai nejuda viename, ten galbūt už jo nugaros yra pagalvė, galbūt jisai palatoj pasodintas, aprengtas uniformą, o pačioj kojos amputuotos. Galbūt kitas įrašas, kuriame jis ten užfiksuotas karininkų namuose Sevastopolėje, jis yra anksčiau padarytas ir labai tikėtina, kad taip gali būti, nes jeigu ukrainiečiai gali meluoti dėl savų sumetimų, kas yra vėlgi logiška suprantama, ar kartais netgi per klaidą, irgi norėdami kažką tai gerą žinią paskelbti apie priešo nuostolius, tai Rusija kaip šalis ir įsigalėjusi melo kultūrą praktiškai visada meluoja ir bet ką, kas išeina oficialiai, o čia išėjo oficialiai tas vaizdo įrašas iš karininkų namų su potekste, kad žiūrėkite, vadas sveikas, gyvas, nors pačiam vaizdo įraše buvo klausimas, tiesiog vienas iš žurnalistų, sunkiai pavadinsi, bet užduotas klausimas buvo tai, ką manote apie maždaug apie tai, kas kalbame, apie tuos įvykius, tai o ką, nieko aš nemanau, dirbame normaliai. Tai jeigu tu, taip sakant, būtum normalus žurnalistas arba jeigu tai jau būtų aptarinėjama viešai, tai tu tiesiai šviesiai paklaustumėt, ką jūs manote apie savo žūtį. Tai tada jisai prieš kameras labai sėkmingai pasišaipytų. Bet viso to nebuvo, tada iš karto yra ugnies papildoma arba benzinas dar daugiau šitų su paskalų, kad čia anksčiau padarytas įrašas, išmestas viešmas, stengiantis pridengti šito admirolo žūtį. Nu ir kuo jinai reikšminga? Žuvo admirolas, tai uždedam varnelę, labai gerai, nukovėm dar vieną admirolą, viskas nuostabu puiku. Nu, gerai, bet aš tai sakyčiau, pažiūrėkim, kas iš tikrųjų galimai arba ar žuvo, arba galimai yra gyvas, arba sužeistas, arba visai nežuvo, kas tas žmogus yra. Tai pasižiūrim jo biografiją, ką jis yra nuveikęs gero, blogo. Admirolas Sokolovas, Viktoras Sokolovas vadu, 22 metų rugpjūtį paskirtas Juodosios jūros laivyno vadu, po to, kai atleistas iš pareigų jo prieš tai buvęs laivyno vadas Igoris Osipovas, kuris dar prieš tai yra buvęs ir Baltijos jūros laivyno vadu. Tai Osipovas buvo atleistas iš esmės dėl Maskvos žūties, kadangi nesusitvarkė su pareigomis, iš esmės prapilti laivyno flagmaną, tai yra, Reik mokėti, reik baigti akademijos kelias. Ir kelias akademijas, jisai ir baigęs kelias akademijas, bet tarsi tai viskas, tai yra zaliotas ir galėjai į atsargą. Jeigu ne pro langą kur nors. Aha. Ir tada paskiriama Sokolovas. O kas jisai toksai yra? Jisai beje kaip tik yra baigęs Kuznecovo akademiją. Prieš tai buvo 2 metus ar 3 metus tai akademijai vadovavo. Jisai ją yra baigęs. Nežinau, ar ta akademija yra paaukštinimas ar atvirkščiai pažeminimas, nes paprastai, kai karo akademija tave nusiunčia, jisai nebuvo dar metu admirolas pilnas, bet kai tave siunčia į akademiją vadovauti, tai gali būti kelias arba į atsargą, arba kelias į kokias nors aukštesnės pareigas. Dramblių kapinės. Jeigu tu tave išmeta dėsti, tai tikrai dramblių kapinės, ir kaip suborosios. Tai jisai buvo paskirtas vadovauti akademijai. Kodėl? Todėl, kad dar prieš tai 16-17 metų sandoroj, tai jisai buvo tas žmogus, kuris vadovavo Rusijos vienintelio lėktuvnešio admiral Kuznecov ir kreiserio Piotr Velykį pachodui iš Severomorsko į Viduržymio jūrą, kur buvo ta didžiulė pompastiška operacija su lėktuvnešiu Sirijoje ir kur buvo visiškas pravalas, turint omenyje, kad tas lėktuvnešis buvo neparuoštas. Neteko mažiausiai 2 naikintuvų, jeigu neklystu. Buvo visiška betvarkė laive, aišku, pasirojo tikrosios galimybės, jis vos daplaukė iki namų visas dūmindamas. Ja. Ir aišku, jis nuo 17 metų, jis ten taip ir tebėra Rusijos šiaurės laivyno vienoje iš bazių, štai buvo sausam dokė, ten skendo, avarijos buvo visokios. Kiek kalbų buvo, kad jisai grįš į rikiuotę, vargu ar jisai grįš į rikiuotę, turim kiek pinigų išvysyto, bet esmė, kad visa šita kelionė buvo neparuošta, visa šita kelionė vadovavo būtent Sokolovas ir po to jisai buvo išspirtas vadovauti akademijai. Tai jeigu toksai žmogus paskui paskiriamas, o jisai šiaip atėjęs iš priešmininių laivų arba minavimo laivų divizionų, tai jisai jo patirtis tokiuose tik tai laiveliuose tarnauti, tai jeigu jis toksai žmogus paskiriamas vadovauti laivynui,
Ir ką jisai nuveikė per šituos mėnesius nuo 22 metų rugpjūčio, na, realiai per metus. Ką jisai gero nuveikė? Tai Rusijos juodosios jūros laivynas iš esmės yra uždarytas Sevastopolyje ir Novorosijske. Prieš abudu uostus pastoviai rengiamos jūrinių dronų atakos, sėkmingai, kartais nesėkmingai, na, dažniausiai nesėkmingai, bet kartais pasitaiko. Nieko jis negali padaryti, laivynas tiesiog yra kaip šaškių lentoj uždaryta ir bezinti šaškiai, nieko tu su negali padaryti. Kažkiek tai gali jie šaudyti iš savo tų laivų, kurie turi kalibrus, bet realiai jie nekontroliuoja juodosios jūros, jie negali realiai vykdyti blokados, ką jie paskelbė, ir jiem patiem yra didelės problemos. Aš jau nekalbu apie tai, kad aišku, jų ir bazė atakuota, ir sunaikinti laivai yra. Ir sistemingai apskritai Kryme, vat, būtent ta ataka yra labai simboliška, kadangi atakuojamas juodosios jūros laivyno štabas, prieš tai yra atakuojama rezervinė vadavietė. Na, visi ruso blogeriai, kiek žiūrėjau, tai stengiasi suglaudę ausytę sakyti, kad čia nieko nebuvo iš tikrųjų. Ten nei vienas žmogaus praktiškai nebuvo tuo metu, dieną, kai buvo ataka prieš patį štabą ir prieš rezervinę vadavietę, nieko tenais nebuvo. Galbūt vienas žmogus nukentėjo, koks apsauginis, bet iš esmės čia ukrainiečiai išvaistė savo raketas. Valionės aplinkui buvo laivų, kuriuos galima buvo atakuoti. Bet palaukit, šiaip tai raketos prasiveržia ir mes visi matėme, kaip atakuojama vieno iš nu, svarbiausių, bent jau šitame regione, svarbiausio Rusijos laivyno bazių štabas ir jis yra iš esmės sunaikinamas, sėkmingai prasiveržiama pro visą oro gynybos tinklą, jis yra sistemingai toliau naikinamas. Tai duok dieve Rusijai tokių sokolovų, tokių admirolų, kurie nieko realiai nesugeba. Žinoma, aišku, jisai nuo vieno jo ne viskas priklauso, jo labai oro gynyba ne nuo jo priklauso. Visų laivų, net ir tam, toje kelionėje lėktuvnešio, na, gal buvo laivo vadas atsakingas už patį, bet vis tiek, jisai yra grandinės viršuje ir jisai realiai yra atsakingas už tą operaciją, už šitą pravalą ir jisai lygiai taip pat yra atsakingas už Rusijos juodosios jūros laivyno pravalą. Pastaraisiais bent jau metais, kai nieko nesugeba tas laivynas padaryti. Ir tai sakau, daug dieve Rusijai tokių admirolo, tokių vadų, tegu jie tik tai vadovauja, tegu tik tai neateina kompetentingi vadai, kurie galėtų iš esmės, arba bent jau kažkiek tai Rusijai naudingą pusę pasukti savo padėtį. Mhm. Tada aš visą laiką skeptiškai žiūriu iš tuos pareiškimus, kai tik tai kažkoks tai smūgis kažkur tai būna, visą laiką įdomu yra, kur tas smūgis, ką jisai pasiekė, kokių jisai turi trumpalaikį, vidutinio laiko ir ilgalaikį pasiekmių, nes pavyzdžiui, kai buvo Storm Shadow atakuoti ir tiltai geležinkelio linijos, viskas yra puiku nuostabu, mes kalbėjom, kad tai gali sutrikdyti rusų komunikacijos, bet dabar tai matom, kad tai nėra, na, bent jau tiesa, rusai iki šiol sugeba, jeigu nerotuoti efektyviai savo pajėgas fronte, tai bent jau permesti pastiprinimus, permesti būtent į fronto liniją. Ar tai būtų jūrų pėsnikai, ar tai būtų desantininkai, ar tai būtų tie patys tankai. Kiti šarvuoti daliniai, šitas dalykas irgi yra labai svarbus, nes pastaruoju metu apskritai Rusijos karo pramonė, kiek tenka kalbėti, tai jinai yra ir skaityti, ir kalbėti. Tai va, vakarų šalyse ir to ekspertiniai bendruomeniai, nu, žurnalistiškai galima pasakyti, kelia didelį nerimą, susirūpinimą. Kadangi gamyba vyksta pilnais tempais, keliose gamyklose, trimis pamainomis, trusme, užkurta Rusijos karo pramonė, tai, kas yra iš sandėlių ištraukiama, yra rūdis nuvaloma, sutaisoma taip, kad galima būtų važiuoti, tada į kitą gamyklą modernizacija, naujausi termovizoriai, naujausia antidroninė įranga, kas tik tai, ką tik tai įmanoma dėti ant T-55, ar ant šalto karo T-80, Ir tu tada jau turi T-80 BVM obras 2022-2023 metai. Mhm. Ir tokį tanką siunti ne vieną, aišku, po keliasdešimt į frontą, tai tų nuostolių patirtų bendraja prasme keliais tūkstančiais nekompensuoja. Bet reikia nepamiršti, kad rusai tuos didžiuosius nuostolius savo šarvuotojų pajėgų, jie juos patyrė pernai.
jie šiemet šitų nuostolių šarvuotų pajėgų tiek nepatyrė, kiek yra patyrę pernai, dėl kad visai kitaip naudoja savo šarvuotoją techniką. Aišku, jie naikinami tie tankai ir visom priemonėm, ir prieš tankinį ugnimį, ir artilerija, ir kai tik tai patys bando kontratakuoti kažkur, tai jie patiria tuos nuostolius. Bet fronte atlaikyti ukriniečio takas ir panaudoti tanką gynyboje, tai kas vat, kartais sakoma, tankas yra puolamasis ginklas, tai yra visiškai nesąmonė, nes tanką gali naudoti gynyboje sėkmingai, tai yra taktikos įgūdžių ir sumanumo klausimas. Ir jie pakankamai sėkmingai tai naudoja, kiek jiem tai leis šitie tempai, nes vis tiek nuostoliai yra patiriami. Na, čia kitas klausimas, kaip ir tas klausimas susijęs su apskritai rusų gebėjimas atlaikyti frontą iki tų lietaus sezono, iki tų šalčių, kai sunku bus prasiveržti link ten, kur mes norime, kad ukrainiečiai prasiverštų, išeitų link Azovo jūros ir panašiai. Ir kitas, tai čia kas yra, nu, neramu arba gerai su rusais, kad jiems sunku ir kad jie tokius vadus turi, bet kitas dalykas, kas jiems vis labiau, na, pavadinkime, bent jau iš tų atvirų šaltinių, ką tenka matyti, ką patys rusai kalba, vis optimistiškiau beje, jie gauna vis daugiau, na, tai ką mes vadiname išmaniosiomis bombomis, smart weapons, tai yra tos priemonės, kurias leidžia kvailas paprastas bombas pritvirtinus tos sparnus, su šitą įrangą leidžia padidinti nuotolį, iš kurio yra paleidžiamas šitos bombos, tai 14-40 km ir su 34, kurie irgi patyrė nemažų nuostolių, bet vis dėlto, jeigu jie gali mėtyti tas bombas, o jie tai daro ir nu, pagal geolokaciją matosi, kad vis aktyviau naudojama būtent Zaporižės fronte, tai yra stabdoma aviacija, ukrainiečių proveržiai, tai jeigu bet koks kažkoks tai proveržis ar ties verba dar kažkur atsiranda, tai rusai kiek gali artileriją naudoja, aišku, dronais naudoja. Su dronais irgi atskira kalba, kadangi pastaruoju metu mažiausiai dvi atakos sėkmingos yra prieš ukrainiečių aviacijos bazes. Ir iš kur mes tai žinom, nes tai yra nufilmuoti vaizdai. O ką reiškia nufilmuotas vaizdas, kai Lancetas pataiko į MiG-29? Kas yra na, vienas pagrindinių Ukrainos naikintuvų perėmėjų, kurių gauta, kaip žinia, iš Slovakijos, Lenkijos, ir jie yra mėtomi per bazes, jie naudojami toms perėmimo funkcijoms, kai tik tai pasirodo kažkokių kruizinių raketų salvės arba dronai, arba tie patys, jeigu atskrenda naikintuvai, netyčia per arti, arba bombonešiai, su 24 turmenį, iš rusų pusės, tai stengiamasi su jais perimti šituos rusų orlaivius. Ir dabar yra mažiausiai dvi atakos, kai užfiksuoti būtent smūgiai prieš ukrainiečių lėktuvus bazėse. Tai galima sakyti, kad tai rodo kelis dalykus. Pirmiausia, kad tai yra dviejų mažiausiai tokiais atvejais, mažiausiai dviejų dronų ataka, nes vienas Orlanas kybo viršuje ir filmuoja vaizdą ir tai yra skirta pačioms rusų pajėgoms tiek psichologiškai, tiek įvertinti padarytą žalą, nes tu matai fiziškai, kaip padaroma ta žala, sunaikinamas naikintuvas. Tas dalykas Lancetų šiaip nuotolis turėtų būti mažesnis negu smokta toms bazėms, tai vienas arba sugalvoja rusai kažkokį būdą išplėsti Lancetų nuotolį, kas vėlgi keliasdešimt minučių skrydžio ir nu, neturėtų jisai būti toksai didelis. O jie sugeba Lancetais atakuoti toliau esančius taikinius, arba sugebėjo išplėsti nuotolį už tų savižudžių dronų, arba veikia vėlgi ukrainiečių beje pavyzdžių, rusų diversinės grupės ukrainiečių užnugaryje, nes ukrainiečiai vėlgi negali visur savo pajėgų išmėtyti, o kiek tai reikia pereiti per fronto liniją, kur yra beveik 1000 km, ramesniuose sektoriuose civilinę mašiną atvažiuoti į ukrainiečių užnugarį, ten įsikurti, ir, nes lines atakti paleisti užtrunka dviejų žmonių. Ir ta įranga nėra labai sudėtinga, nėra labai pastebima, tu ją gali susigrūsti į lengvą automobilio, nu, gal nežinau, ar bagažinę, bet tikrai lengvą automobilį sutalpinti. Ir viena kita ataka jau iš karto atkreipė ukrainiečių dėmesį. Ką reiškia atkreipė dėmesį? Reiškia, kad jie neturi, bent jau neturėjo tose bazėse, arba bent jau nesuveikė oro gynybos priemonės. Jie negali visur mėti oro gynybos priemonių. Ir tai reiškia, kad jiem reikia. Tai tada tu tokiais atakomis tu gali ištampyti ukrainiečių oro gynybą,
tu gali priversti juos bent jau dalį permesti į karinio oro pajėgų bazės, ypač, tarkime, tą, kuri tikėtina yra ginama geriau, iš ten, kur kyla Su-24 ukrainiečiai, kurie būtent ginkluoti Storm Shadow, nes tų lėktuvų yra nedaug, Storm Shadow liko nedaug, skalpų taip pat, ir tai yra na, kritiškai svarbi bazė jiems, ir jeigu tokia pavyktų sėkmingai rusams atakuodama, vėlgi, sėkmingai, tai reiškia bent jau ta simbolinė taka, kad vienas kitas lėktuvas sunaikinimas, jau iš karto tu turi perdėlioti savo pajėgas, turi kitokių procedūrų imtis, turi galvoti apie atsarginės bazės. Žiūrėjau, iš tavęs atimama iniciatyva, tu tada jau esi priverstas reaguoti, tai nėra gerai. Nes efektyviausias būdas uždaryti tokią bazę rusams, jeigu jie iš tikrųjų norėtų, tai yra taktinis branduolinis ginklas, nu, apie ką aš esu kalbėjęs, kad galbūt artėja testas, iš tikrųjų galbūt artėja vienoks ir toks branduolinio ginklo testas, bet iki šiol dar jo nebuvo. Tos kalbos, kad reikia smogti Ukrainai branduoliniais ginklais, jos yra pritilusios, bet nu, tai nereiškia, kad vieną dieną mes neatsibūsime penktą ryto ir bus vienas bum, sužinosime vieną bum. O tas bum gali būti, kaip ir minėjau, gali būti kažkur tai naujoje žemėje poligone, gali būti neutralioje teritorijoje, gali būti sunaikintame Ukrainos kaimelėje mieste, gali būti va, tokioje bazėje su kinžalo tvaro raketa. Nedėlė 50 kilotonų galvutė, bet jinai praktiškai visą bazę sunaikino su ten esančia įranga. Ir lėktuvais, aišku, ir žmonėmis, kiek ten jau bebūtų, nu, tai čia jau tada jau tas, kas tai jau būtų, tada mes esam kalbėję, matyti, tada ir pakalbėtumėm, kasgi būtų. Ir kol kas net ir to simbolinio smūgio realiai užtektų, ir nu, čia yra vienas iš tų neraminančių dalykų. Ir turint omeny, kad atsargos Storm Shadow skalpų eina į pabaigą, vienaip ir kitaip, kad Vokietija, kaip dabar žinom, toliau Taurus raketų kruizinių neduoda, argumentai yra naudojami iš esmės tie patys, kaip buvo su tankais, absurdiški, nes tai veda į eskalaciją, galbūt reikėtų... Vėlgi, mes, kai sakome, absurdiški argumentai, esame, manau, teisūs, bet ir kartu neteisūs, nes mes nežinome visų argumentų, tai yra tų slaptų argumentų, kurie iš tikrųjų yra. Tai, kas buvo viešo erdvėje paminėta, kad galbūt vokiečiam reikėtų permesti į Ukrainą savo specialistus, kurie užtikrintų, kad tos raketos ne vienai per kitai būtų panaudota, ar ta įranga, kuri galimai yra vokiečiams labai jautri slapta, ir kad visą tai netitektų rusams į rankas, nes ukrainiečiai tie panaudotų prieš Rusijos teritoriją, kas vėlgi teko vat, kalbėti su prezidento Nausėdos vyriausiu patarėju nacionalinio saugumo klausimais, tai realiai visur nu, bent jau daugelį NATO šalių, tų vanagų šalių Ukrainos rėmėjų pripažįstama, kad nu, tu karo vienaip ir kitaip nelaimėsi, jeigu tu netakuosi Rusijos teritorijos, tos raudonos linijos visi šitie apribojimai yra bulštas, juos reikia nusimti, bet nu, tiesiog nėra politinės valios tai padaryti, mes tai galėtumėm padaryti, bet mums lengva šnekėti, mes tokių pajėgumų neturim. O tarkime, kokiem vokiečiam, tai yra labai jautrus klausimas ir galbūt jie iš tikrųjų